Labas vakaras, čia Klaipėdos arenoje visai netrukus prasidės Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Sužaistos rungtynėse jis pelnė savo komandai 7 taškus. Čia štai taip, Parišas Braunas, atrodo mažiausias Palangos komandos penketas. Būtent aikštelė čia Gediminas Žylė, atšoka atgal, toks firminis krepšininkas, kuris žaidžia daug, tačiau rezultatyvumu kažkokiu nepasižymi. O čia, kas išsidernės, Nevėžio taikiklis pastarosiomis minutėmis, Lengvinas, jo metimas labai aukšta trajektorija. Ir galimybė Nevėžio atstatyti pusiausvyrą. Jasikevičius. Nesamoningas tiesiog metimas, tačiau du taškai ir pražanga. Na, pražangos turi žaisti ir Nevėžio šios atakos metu. Prizikingi žaidė Aleksandras, paskui Šilinskis blokuoja varžovo metimą, 4 sekundės, tai bus taškai. Vytenis Jasikevičius iš po krepšio ir 21-16. Palanga ir, manau, tai bus iki pat rungtynių pabaigos, jei niekas neprisirinks pražangų. Tobulai dabar žaidžia Lengvinas ir paskui dar du taškai su pražanga. Po krepšiu ir žaidžia nugarą. Tai būna pakankamai retai. Dabar būtent jam perdavimas nesugraibo kamuolį Šilinskis ir Parišas Braunas. Pats puikus perdavimas šį kartą iš po krepšio. Palangos ekipoje galbūt Marikonutė šiek tiek blankiau. Aleksandrovai reikia mesti kamuolį, šis po krepšiu nepataiko, tačiau na, dabar po Nevėžio 10 taškų pelnė Darius Šilinskis, 9 Tomas Černeckis. Čia Maskevičius iš po krepšio. Lengvinas, fantastiškas, bent jau kol kas rungtynės jam iš toli per rankas. Pataiko Evaldas Lengvinas. Prova meta Žylė, kaip galima nepataikyti tokio metimo, pasirodo galima. Ir dabar jau 3-4, Mockevičius iki galo, 2 taškai ir pražanga. Šo kamuolio Šilinskis, 1-1 šiandien nežaidė apskritai Šilinskis, dabar ir vėl blankus jo pasirodymas, Mockevičius, tai bus taškai. Iš po krepšio, plus 10 Palangai, šiandien Palanga yra geresnė. Bent jau kol kas tai be jokių abejonių. Kas būtų pasakęs prieš šias rungtynės, kad bus toks rezultatas. Girdžiūnas, svarbus metimas. Taip pat šiek tiek pritilę, čia dar viena klaida, dabar jau Lengvinas. Girdžiūnas. Didelį žingsnį iki galo ir 5 jo taškai išėlės. Turi vieną tik tai komandinę pražangą šiame ketvirtyje. Mockevičius, na dabar tiesiog nepasiseka. Dar vienas blokas, bus trečiasis blokas. 2 taškai ir pražanga Martinas Atojebi. 20 taškų, neria po krepšius Sriutavičius ir 69-72. Sulaukia užtvaros. Gauna kamuolį atgal, rizikinga. Iš toli Aleksandrovas, svarbus metimas, 3 taškai. Tuoti laiko nėra. Sirutavičius. Šilinskio užtvara. Iš toli. Pataiko Gytis Sirutavičius. Kas nedaro pražangų Palanga. Na, galbūt būtų pas laikas. Jasikevičius veržiasi prie tritaškio linijos. Sirutavičius. Per rankas, ne iš karto. Ir tai yra pabaiga. Tai yra pabaiga, gerbiami žiūrovai. Plius 8.